kur būri vadas? Iš kokius. Kur vadas? Reikia, reikia. Kas matė vadą? Neskambinam. Nepatikėsit. Reikia. Vėl prikolai tavo. Ne, su kurio vadas pagrabės. Esam kardinaidą pagrabinti į vadą. Pasaulyje nusibodo jūsų defilė, todėl mes dabar kandai užbėgsim. Palauk, dar ne laikas. Альфа, mes judam. 11 valanda. Matom jūs, bravo. Įeikim, pasisveikinti viršiais. Nepamirškit vado. Įtumės. Gerai, bravo, net laukiu. Alfa, mes pradedam. Ya Allah. Vyrai, užtikrinam paramą šturmo grupė. Alfa, išėjimėm, pasitikėkit! Skyrius, ruošimas. Vėl tą ginklą su... Taip gali. Man pagal šiai matyla.